Sveiki visi, Top Sporto lygos tribūna, vėl jūsų ekranuose ir ausinėse. Aš Mantas Krasnickas, mano kolega Aurimas Tamulionis. Mariu Bagdoną vis dar esam paleidę atostogų, bet jau netrukus sugrįš ir jis. Tiesa, šiandien beje, Marius vis dar nėra pateikęs spėjimų savo, tai nebent laidos eigoje atsiūs, nes kitu atveju mes vėl stipriai šausim į priekį, o dabar ne, manau, kad... Kaip? Ne, aš šausiu į priekį. Nu, tau sundėtingiau sekasi su šuvimais į priekį. O dabar tikriausiai, kad nieko nelaukiam, važiuojam į savo karštą temą ir truputėlį pasikalbėsim apie technologijas. Taigi šiandieną nusprendėm, kad reikėtų aptarti tą mūsų naują technologiją, kuri įėjo į Lietuvos futbolą praėjusiame sezone, tai yra VAR sistema. Ir su jie jau šiek tiek pagyvenom, šiek tiek ją pamatėm, ką mes turim ir ar jos iš vis reikia tokios. Tai čia mūsų pagrindinis klausimas ir kaip tau atrodo, Aurimai? Gerai, gal pradėsiu nuo to, ką mums pasakojo Lietuvos futbolo federacija, kuri inicijavo šitos technologijos atsiradimą Lietuvoje, tai pagrindinis motyvas tas, kad mūsų teisėjai turi mokytis dirbti su varu, nes jeigu to nedarys, tai tiesiog nedirbs, negaus tų pakvietimų aukštesnėse lygose, bet nežinau, ar būtinai taip ir bus, nes vat, matom dabar pavyzdį pirmąją turbūt kregždę, tai švedus, kurie nusprendė atsisakyti varo ir turbūt jų negazina tai, kad jų teisėjai nebus kviečiami kažkur į Europą ir šiaip aš manau, kad aikštės teisėjas, nu, ką jam tiesiog reikia padaryti, tiesiog kalbėti į mikrofoną, tai į tą ausinę, tai čia viskas, o nebent nori būti tuo variniu teisėjui, kuris sėdė tame kambaryje, tada tau reikia turbūt tos praktikos didesnės, o aikštės teisėjui turbūt nelabai didelio skirtumo, tai o kalbant apie tai, ar reikia ar nereikia, tai aš buvau toksai Pem gal galvojau, kad bus situacijų, kurias išspręstas varas, bet galvojau, kad tikrai bus ir situacijų, kurių neišspręs, tai realiai nelabai kas pasikeis, bet tas varas, nu sutikim visi, jis daug atima pirmiausia tą tikrą futbolo meilę, džiaugsmą, tu nežinai, ar aš švęsti tame epizode, ar griebtis už plaukų, nes tavo komanda ką tik praleido įvartį. Yra to tokio netikrumo, tos kelios minutės, kai tikrinama, ir tos kelios minutės, tos tylos ramybės stadione, tos nežinomybės, ne žaidimo, ne futbolo. Man jos per daug atima, o pas mus Lietuvoje kartais jos ir dar ilgiau užsitęsė, po to pridėto laiko kažkaip nepridedama tiek, kartais atrodo, kad tas laikas kažkur pradingsta. Premier lyga bent šito išsisprendė, ten matom, po 10 minučių dabar užmeta, nu, sezonas jau baigėsi, bet... Jo, bet iš kitos pusės patiems žaidėjom tada jau futbolas nebe 90 minučių, bet valanda 10. Tai... Jo, bet jeigu tu stovi, lauki ten 5 minutės per kėlinį, kol ten kažkas susižymės, tai irgi nežaidi iš esmės, stoviniuoji. Jo, bet tas pats, kur krenta tempas, palaikymas, nežinau, man kitoks tas futbolas dabar, jisai toks atrodo taip švaresnis, gal taip, gal tų klaidų, tokių didžiulių, mažiau kažkiek, bet jų vis tiek yra, jų vis tiek būna. Žmonės, tie pagrindiniai šalininkai varo, sakė, kad įvesim varą, nebeliks jokių klaidų. Nu, bet matom, kad taip nėra. Jo, ir galim prisiminti ir Dainavos, ir Transinvesto rungtynės, ten buvo paskui irgi daug klausimų dėl kortelių, ir ten tose rungtynėse buvo varas ir centrinėse, aišku, rungtynėse tarp Vilniaus Žalgirio ir Kauno Žalgirio, ten krito įvartis ir matėm tas nuošalės linijas, kurios nu atleiskit, bet manęs tai visiškai, ten neįtikino visų pirma, ta linija kažkokia šleivo atrodo, tai čia pirmas dalykas, antras dalykas, kad ta linija yra stora nupriešta, tai tu realiai, nu tau labai sunku ten kažką pamatyti, bent jau tą ploną linijį te užbriešta, o čia toks, žinai, kaip ir peintą, pasirenki tą brašą patį didžiausią ir dakštą liniją užbrėžinu, tai ta linija ten kažkur tas okei, pakilimas ten kažkoks eina, nesuprasi, ar ten grynai nuo batelio pabaigos, ar ten vos ne per pusę butso yra užbriežta ta linija, tai
Nu, man šitų klausimų yra tikrai nemažai dėl to varo ir aš jau esu gal kažkada sakęs, bet man tas mūsų varas, kurį mes turim, yra toks varas iš AliExpress, kur tu kaip ir okei turi, bet jo kokybė ir tas kamerų skaičius, kurį mes turim, ta vartų linijos technologijos mes neturim, okei neturi ir ispanai, kas nu, čia iš vis man yra absoliutus kosmosas, bet... Bet ne viską tas varas išsprendžia, taip. O ką sprendžia dar ne visada ir išsprendžia teisingai. Plius mes varo neturim visada, mes turim varą tik dviejose rungtynėse per vieną turą, kas irgi atrodo, tai tos trejos kitos rungtynės jas ir net komandos žais turi kitaip, negu tas rungtynės, kurios yra su varu, nes tu... Kuomet yra varas, tu vis tiek žinai, kad tavo kiekvieną judesį, kiekvieną ten prisilietimą, kiekvieną... Nežinau, rankos kamolio paglostymą gali pamatyti, o kai tu žaidi be varo, tu žinai, kad kai kurie epizodai ir kai kurie momentai bus sprendžiami realiu laiku ir jie galbūt nebus ar pastebėti, ar nebus įvertinti taip, kaip su varu. Tai tom komandom irgi reikia tada taikyti savaitę iš savaitės, kaip tu žaisi šiandien, nes arba bus varas, arba jo nebus. Tai sakau, man... Kaip ir okei dėl tos teisėjų praktikos, aš suprantu, kad jo, jeigu teisėjas, o toks Donatas Rumšas, teisėjauja tarptautiniam lygyje UEFA turnyruose, ten yra varas, jis Lietuvoje irgi dirba su varu, kaip ten bebūtų ta praktika, nu kažkokia jinai yra reikalinga, vis tiek ir pats tu apsipranti, ar tu iš karto turi priimti sprendimą, ar tu gali kažko išlaukti ir panašiai, irgi tas, nu kaip žaidėjai ritmą pagauna kažkokį tai, tai man atrodo, kad ir teisėjų pagautą ritmą, tarkim, su varu yra... Atskiras dar dalykas, aš neteisėjęs ir aš nesu kalbėjęs su teisėjas apie tai, bet man tiesiog taip atrodo, kad kažkiek ir teisėjas turi net ne kažkiek prisitaikyti ir kiekvienose rungtynėse prisiminti, ar tu turi iš karto švilpti, ar tu turi išlaukti ir panašiai. Bet visas tas fonas ir visas tas, visos tos kalbos, kurios buvo apie teisėjavimą, prisiminkim, aišku, praėjusio sezono pradžia, tai buvo tragiška teisėjam. Nu, tą reikia pripažinti ir jeigu ten būtų varas, kai kurių tų rezonansinių sprendimų ir tų klaidų, kurios buvo labai ryškios, mes būtume išvengę, tikrai. Bet ar mes išvengėm tų klaidų tiek, kad mes turim taikytis būtent prie tokios situacijos, tokios ribinės, tarpinės, kokią mes dabar turim, nu, čia irgi yra klausimas. Bet man tas futbolas labiau patiko. Visi apie tai kalbėdavo, apie tą klaidą, visi dabar Lampardo neįskaitytą įvartį į vokiečių vartus atsimena, kur ten metras kamuolys vartos ir neįskaitė, ir tu apie tai folkloras, futbolo folkloru tampa. Visi apie tai kalba, visi kalba apie tai, kaip... Kauno Žalgirio įvarčio neįskaitė 11 metrų baudinių serijoje dėl supertaurės. Tai lieka istorija, metai iš metų žmonės apie tai kalba. Ir aš su tokiu futbolu užaugau, aš tokį futbolą pamilau, man tas futbolas yra mielesnis. Man, aš suprantu, taip man kartais būna labai liūdna ir pikta, jeigu tai liečia mano komandą, jeigu man skaudu dėl to, bet aš... Tai tą patį futbolą gal ir populiarina daugiau diskusijų, daugiau kalbų, ginčių. Man tas oldschoolinis futbolas neturi Marijaus Bagdono, tai čia rėktų tiesiog mes... Aš jums sakiau, kad varą įsivesi, turėsi šitą, tai dabar ir gyvenkit. Su tuo savo futbolu, su tuo savo varu. Taip, tai galim paminėti dar, kad anglai ruošiasi balsuot dėl varo, ar jiems jo reikia, ar nereikia. Ir ten situacija tokia, kad 2 trečdaliai turi nubalsuoti taip. Už. Tai iš 20 Premier lygos klubų 14 balsų laukiama. Jeigu tiek sulauks, tai Premier lyga, pažiūrėjau, kitą sezoną gali pradėti be varo. Ja. Tai ką, pasiliekam ar ne? Aš tai atsisakyčiau. Okei. Okay. Aš tokio atsisakyčiau, jeigu mes jį patobulinam, tada pasilikčiau. Taip pasakysiu. O dabar galim keliauti į reitingą. Nusprendėm šiandien pareitinguoti Top Sporto lygos vartininkus. Reitingavom lietuvius, reitingavom užsieniečius, legionierius ir dabar atėjo metas vartininkams. Mano pirma mintis ir pirmas įspūdis po to, kai aš tą reitingą susidarinėjau, tai kad tie skirtumai tarp žaidėjų yra tokie maži. Jau. Ir realiai ten tarp trečio vartininko ir 8-9
Nu, simpatijų kažkoks klausimas gali būt, nežinau, amžiaus klausimas, šio sezono kažkokie tai momentai, kurie įstrigo ar neįstrigo. Tik tai, nes šiaip vartininkų lygis yra, sakau, man atrodo, kad labai labai panašus ir tu gali paimt Dainavos vartininką į mesti, nežinau, į Vilniaus Žalgirį ir, ir ten bus... Puikiai, jo, nu, jo. Aš, tai žinok, tas pats jausmas dėliojau, perdėliojau, persikinėjau. Aš ir tiek keičiau. Ir mano vienu metu pirmas vartininkas galiausiai atsidūrė šeštoje pozicijoje. Nu, tai va, tai, tai va. Tai tik čia, sakau, dėl dešimtos pozicijos buvo ramus. Okei, okay, dešimta. Tai Simone Moskinas. Okei, okay, aš Igną Plūką įrašiau į dešimtą vietą. A, aš, nu, dabar šiuo metu nestartinė sudėties žaidėjas. Tai jo, bet pas mane Moskino iš vis nėra reitingė, tai... Ai, aš sureitingau tuos, kurie, ai, kurie šiuo žaidžia, metu ne? Dabar žaidžia. Jo, tai, bet Moskinas irgi buvo ant suolo prisėdęs. Nu, tai pas tave iš vis net jo nėra. Tai... Jo, tai nes tragiškas sezonas kol kas, o Ignas Plūkas... keitėsi vietom su, su Mikelioniu irgi vartuose šį sezoną. Ir, nu, ta man, nežinau, man įstrigo, aš ir komentavau tas rungtynės klaida prieš Vilniaus Žalgirį rungtynėse, kai jis išbėgo toli iš vartų ir, ir Livion Talis pasižymėjo. Įsirėžė labai atminti ir, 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 ir aš, Igna, įrašiau į dešimtą vietą. Pas mane devintas yra Giedrius Zenkevičius, Marijampolės Sūduvos vartininkas, šiaip penkios ausios rungtynės, aštuoni praleisti. Per, per 12 mačų 26 metų šiaip atrodo ganėtinai neblogai ir čia sakau vėl, nu, toks simpatijų klausimas pas mane, nu, Giedris pas mane, žinok, tu aukščiau, ne? Nustebinsiu tave su Giedrim. Gerai. Nes aš, aš remiausi nemažai statistikos elementais, tai Simone Moskina šiaip yra daugiausiai praleidžiantis A lygoje, nu, aišku, suprantama, Transinvestas paskutinėje vietoje nemažai praleidžia, tai Moskinas po 1,7 įvarčio per, per savo pasirodymą, tai tik sykį pavyko sausus vartus išlaikyti. Devintoj vietoje Deividas Mikelionis šiuo metu sezoną pradėjęs kaip pagrindinis Kauno Žalgirio vartininkas, prisėdęs ant suolo, Ignas Plūkas jį buvo pakeitas, bet po 0-3 namieno bangos Mikelionis vėl gavo tas pagrindinės pirštinės. Per 7 rungtynes 8 įvarčius praleidęs, tai yra antras daugiausiai praleidžiantis po 1,1 įvarčio per mačą, nes, nu, Vincento Šarkausko šiuo metu neskaičiau, nes jis irgi dabar praradęs pagrindinio vartininko poziciją, jis po 1,3 praleidinėje vidutiniškai. Pas mane aštuntas yra Mikelionis, tai iš esmės viską papasakoju, bet aš sakau, Kauno Žalgirio vartininkai, jie galėtų ir gal turėtų būti aukščiau šitam, šitam reitinge, bet tiesiog žaidė tai vienas, tai kitas, ir toks sezonas, kur ne vienas nėra, taip, taip, sakykim, taip sužaidęs, kaip, nežinau, Tordajus iš Žalgirio, visas absoliučiai rungtynės, žinai, ir, ir tu žinai, kad jis tikrai yra pagrindinis ir panašiai, ir jau, jau yra pas, pastebimas buvęs daugiau galbūt. Tai va, o dabar prie septintos, ar ne, vietos? Aš aštuntą dar turiu. Ai, dar aštuntą. Tai. Aštuntas Arijus Bražinskas pas mane. Toks avancėlių, ką tik pakilęs ir gavęs... pagrindinio vartininko pirštinės, bet du mačai Top Sport A lygoje abu sausi, pridedam dar taurę, kur irgi sausi vartai, tai, nu, žinom, kad Dovydas Lastauskas daugiau iš vartininkų nereikalauja, tik tai su nulio švieslentėje, bet čia kitas strategas, kurį pakalbinsim vėliau, tai laukit. Pakeitė Vincentą Šarkauską, nu ir kol kas fantastika, tai reikia palinkėti, kad ir toliau taip neblogai okay. seksis. Kas pas tave septintas? Pas mane septintas Lukas Paukštė. Okay. Man jisai šiaip labai patiko, praėjusio sezono pradžioje vėliau buvo toks pasėdimas, tada jau kalbant apie, apie šį sezoną, tai pirmas šešias rungtynės Gustas Baliutavičius stovėjo vartose, bet 0-3 prieš Vilniaus Žalgirį. Ir tada stojo Lukas Paukštė į vartus ir statistinis elementas, kuriame, kurio jis išsiskiria, tai yra tikslus perdavimai. Mm-hmm. Tai vidutiniškai 24,5 tikslaus perdavimai ir jis pirmavo visoje Top Sporto lygoje ir yra antras pagal tikslių perdavimų vidurkį. 88%, tai irgi, nu, pažymė, kad kojom šitas 25 metų vartininkas žaist moka ir... Nu ir šiaip man toksai
aš tau prisimenu turbūt epizodų gerų tokių, man simpatiška, tai gaila man taip žemai buvo parašyti, bet vat sakau, tas dar neturėjimas tvirtos pozicijos Šiauliuose okay. gali kilti tikrai aukštyn. Pas mane septintas yra Vytautas Černiauskas ir ne dėl to, kad jis būtų septintas pagal galimybę šiuo metu, bet tiesiog aš jeigu dabar burčiau komandą, 35 metai ir aš tiesiog norėčiau jaunesnio vartų sargo, jis yra patyręs, jis yra kviečiamas į rinktinę kaip tas trečias vartininkas, bet ir Panevėžio startas yra labai prastas, praėjusį sezoną neabejotinai Vytautas būtų pirmas šitam reitinge pas visus be išimties, nu gerai, dar Gertmanas buvo lygoje, tai šitie du vartininkai dalintųsi tą pirmą antrą pozicijas. Tai būtų antras tikriausiai Černiauskas. O dabar penkios sausos rungtynės yra, 13 praleistų įvarčių, bet matom, kur yra Panevėžys ir kartu komanda nusitempė žemyn ir Černiauską mano reitinge. Jo, tai pas mane šeštas Vytautas Černiauskas, tai aš čia buvo tas žmogus, kurį kaip tik pradėjau dėlioti iš karto ir rašiau pirmu numeriu. O po to, kai pradedi ten ieškoti sliekų, ten rakinėti, tada jau ir Panevėžio prastas sezonas. Ir... Bet šiaip, jeigu reikėtų tokio nugaranto, nu, tai imtum Černiauską ir būtų ramu, bet ir šiuo metu patyręs traumą, tai lūžo mažojo rankos mažasis pirštas. Ir okay. reikės operacijos ir nežais apie mėnesį. Tai okay. bus reikalų. Tai Tomas Švetkauskas turės ką veikti. Taip. Pas mane šeštas yra Marius Paukštė ir vėlgi pagal sezono pradžią tikriausiai būtų buvęs aukščiau, bet kadangi gavo traumą dabar ir mes jo nematom ir užleido vietą vartuose priverstinai, bet šeši sausi vartai per šį sezoną, kol žaidė buvo pats sausiausias vartininkas visoj Top Sporto lygoje ir praleido tik 4 įvarčius. Bet vėliau, kaip ir minėjau, gavo traumą, ilgam iškrito ir esu priverstas šiek tiek pastumt Marių žemyn savo visoj dėlionėj. Ir penktoj vietoj irgi vartininkas, kuris šiuo metu nežaidžia, tai yra Vincentas Šarkauskas. Ir kas mane pastumėjo jį irgi kilstelėti šiek tiek į viršų, tai yra amžius, 24 metų jis yra vartininkas. 15 praleistų įvarčių, aišku, nėra labai graži statistika ir tik 2 sausos rungtynės, bet man atrodo, kad ir prisimenant, kaip neblogai tvarkėsi Šarkauskas anksčiau, tai toks apie vidurį pas mane ir yra. Jo, penkta vieta pas mane Dainavos vartų sargas, ukrainietis Vladimiras Skrinskiai, tai šiaip labai aukštas, 1,96 cm vartų sargas ir statistika labai gera, aišku, pasas, jisai stumė žemyn reitinge, čia buvo minusas. Turi daug darbo, nes yra trečias lygoje pagal seivus, 3,9 atlaikyto atrinkto smūgio varžovų, bet nepaisant to ir trečias mažiausiai praleidžiantis, nes tik po 0,9 įvarčio praleidžia per mačą ir jau 6 sykius iš 13 alitiškių mačų baigė su tuščiu, su ta... Tai aš iš karto galiu užbėgti už akių, kad pas mane ketvirtoji vietoje yra šitas ukrainietis. Aš ketvirtoje vietoje rašiau Mantą Bertašių. Okay. Smagus vartininkas, man patinka, kažkaip jis visada atsiduria dėmesio centre, vis kažkaip kažkas nutinka, tie vat atlaikyti baudiniai, 2 baudiniai šiame sezone. Tai yra bet tik... ir šiaip pasižymys tuo per savo tą dar neilgą, bet karjerą jis yra žinomas kaip žmogus, kuris traukia gerai baudinius. Tai vat būtent, tai ir šiaip man tas ir Dainavo, ir Bangos puikų žaidimas, 6 sausos rungtynės, šiaip daug pliusų, viskas gerai. Minusas, prasčiausias perdavimų tikslumas, 78%, aišku, suprantama, ir tai priklauso ir nuo komandos žaidimo stiliaus, bet... Jo, Dainava mėgsta su kamuliu. Ir dar Bertašius daugiausiai seivų. Jo, toks jo 61. Taip. Keliaujam prie trečios, ar ne, pozicijos? Prizininkai jau. Prizininkai, tai pas mane trečias yra Arpadas Tordai, Vilniaus Žalgirio vartininkas, lygiai tas pats? Taip. Okay, 27 metų, 12 praleido, po 0,86 per mačą ir 7 sausi vartai šiuo metu daugiausiai lygoj
Jeigu žaistų Marius Paukštė, nebūtų pirmas žalgirietis, bet situacija dabar yra būtent tokia ir trejetų, kas pas mane atsidaro taip, lygiai taip pat kaip ir pas tave. Jo, tik pridėsiu, kad pirmas pagal perdavimų tikslumą 93%, bet žinom, kad žalgiris nespiria kamulio, bet kur tai tas procentas. O ir jų nelabai kas spaudžia tikriausiai. Taip, taip, taip. Gerai, tai antra vieta, tai aš antrą vietą įrašau, čia turėjai tu rašyti šitą žmogų. Bet žiūrėk, pas mane antras nuo galo, pas tave antras tai, nuo viršaus. Lekas. Bet šį sezoną, nu, reikia pagirti, Giedrius Zenkevičius, du atrimti baudiniai, trečias pagal perdavimų tikslumą, 85%, antras mažiausiai praleidžia, 0,75, penki sausi vartai iš 12 rungtynių, kuriuose gynė Sūduvos vartus, tai, nu, už puikų sezoną. Nu, reikia pagirti, aš dėl to šį kart vertinau taip, kaip šiuo metu rungtyniauja tie vartininkai, kurie yra pagrindiniai, nu, tai Giedrius šiaip puikiai žaidžia. Jo, ir dar tik tai reikia prisiminti, kad Vilius Debrys pradėjo sezoną vartuose. Ir Taurėjai buvo tapo didvyriu ten. Jo, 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 tai konkurencijos turi Giedrius Zenkevičius, bet, na, stebrio tos rungtynės atsimenam prie Žalgirį, kai Bopesų tą koldūną prasileido. Jo, jo, 3-3 ten su Žalgiriu ir stojo Zenkevičius vartus. Jo, tai pas mane antras yra Mantas Bertašius, vėlgi jaunas vartininkas, 24. Šešios sausos rungtynės, 15 praleistų daugokai, bet puikiai baudinius atrėmė ir aš galbūt jį taip aukštai pakėliau. Ne dėl to, kad jis yra antras geriausias vartininkas A lygoj man, bet dėl to, kokį jisai, bent jau man atrodo, progresą daro lyginant su praeitų sezonu, nes praeitais metais tikrai buvo nemažai klaidelių. Šį sezoną tų klaidų atrodo, kad tikrai yra apmažinęs gerokai ir matosi progresas, ką jau minėjom, daugiausiai seivų viso lygoje yra padarę 61, tai turi ir daug darbo ir praleidžia nemažai, bet ir nemažai gelbsti komandą. Nu ir ką? Nesutaps. Pirmas? Ne, tai nesutaps. Taip, taip. Nesutaps. Tai mano pirmas yra Marius Paukštė, tu jau apibūdinai jį. Okay. Tai, taip, šiuo metu nežaidžia, bet kaip jis pradėjo tą sezoną, tai buvo tiesiog kažkas kosmosas. Aišku, turbūt turi dėkoti ir Andriaus Lipskiaus tam paruoštam planui nepraleis džiugas ir džiugas įmuš nepralaimės. Tai 29 metų vartininkas per 8 rungtynes, kurias sužaidė 6 sykius nepraleido įvarčio 75% ir žinom, kad ir tos rungtynėse, kuriuose jis iškrito, tai tas įvartis ten irgi labai apmaudžiai krito, praradė sąmonę, atgavęs ją, klausė, ar įvartis buvo ar ne, nes tas nepraleistas tas rungtynės skaičiavo vartininkų sargas daug darbo, nes antras pagal seivus po 4 vidutiniškai turėdavo atlikti per rungtynės, nepaisant to pirmas pagal mažiausiai praleistų įvarčių 0,5, jeigu neskaičiuosim Arijaus Bražinsko, kurio tiesiog imtis dar labai maža, nes tik tais dvejus rungtynės. Tai, nu, puikus sezonas, startas, tik tais gaila, kad tie pats mūsų laidoje minėjo, kad apie 2 mėnesius gali nežaisti, jau mėno prabėgo, tikėkimės, kad po mėnesių vėl matysim vartus. Na, Marius tikriausiai nesupyks, kad aš brolį į pirmą vietą įdėjau. Lukas Paukštė pas mane yra pirmas. Jeigu aš burčiau A lygos komandą ir man reikėtų pasirinkti vartininką iš dabar esančių A lygo, aš imčiau Luką Paukštę. Ir dėl žaidimo ant linijos, ir dėl atakų pradėjimo 8 rungtynės, irgi sezono pradžią praleido. 8 praleido įvarčius per tas 8 rungtynės, dar tik 2 sausos, bet 25 metai, tai reiškia, kad vartininkų pikas vis tiek būna šiek tiek vėliau, man atrodo, tai dar net nėra pasiekęs jo ir toks, man atrodo, žaidėjas, toks vartininkas, kuris turi didžiausią gal perspektyvą iš visų šitų, kas yra išvardinta, tai pas mane būtent taip. Jo, aš pritariu, man irgi labai patiko gaila, kad aš, kaip ir minėjau, kad žemokai parašiau, bet tas raudona vėliavėlė, tas pasėdimas buvo praėjusiame sezone ir šio sezono ne pagrindinio vartininko pozicijoje pradėtas mačas, bet gal turėjo kažkokių fizinių problemų. Jo. Ir ką, dabar keliaujam į pokalbį su svečiu. Šiandieną pas mus tribūnoje, o paprasčiau sakant svečiuose, Kauno rajono Hegelman komandos treneris Andrius Kerala. Sveiki gyvi. Sveiki. Sveiki. Malonu matyti jūs. Ir jūs labai malonu pasitikti. Geros nuotaikos įtariu po praėjusio savaitgalio. Čempionas įveiktas.
Ir šiaip sezonas kol kas viskas neblogai, ar ne? Na, nuotaika neblogai, aišku. Reikia mėgautis, kol jinai gera, nes visai būna sezono metu, bet, na, aišku, ta pergalė prieš Panevėžį priduoda mums dar daugiau pasitikėjimo ir, na, tikiuosi judame teisingą linkmę. Mhm. Pats užsiminėt, kad pirmas kartas jums Panevėžį pergalė prieš ne tik čempioną, bet ir Panevėžio klubą, ar ne? Gal šiek tiek ne tas daržas, bet kodėl tas klubas taip nukrito, nusirito? Turit, suprantu, iš futbolo trenerio patirties gal dar tokiose situacijose nebuvot, kad sugriūtumėt taip stipriai, bet gal kaip žaidėjas buvo tokioje situacijoje, kad buvo aukštumo ir staiga kitas sezonas gali prasidėti taip siaubingai blogai. Na, gal nelabai etiška būtų iš mano pusės kalbėti apie tai, nes mes matom, kaip Lietieriai užsimindavo, kad labai daug svarbių žaidėjų paliko komandą, bet jeigu jūs pažiūrėtumėt į Lietuvos komandas, tai kiekvienais metais tie svarbų žaidėjai jie palieka komandas. Mhm. Na, taip pat ir mes, na, kiekvienais metais mes lyderius prarandom. Bet tokia kortelė, kokią jie užkėlė praeitais metais, na, visi turi didelius lūkesčius labai. Ir jie, na, tie žmonės net nemato jų kažkur tai ten penketukė, jie mato jos trietukė. Ir kai mes matom, kur jie yra, tai be abejo didesnis dar spaudimas ir treneriui, ir komandai. Bet, nu, aš manau, tai komanda yra patyrusi. Ir tai, kas dabar vyksta, na, tikrai, na, labai sudėtingas momentas ir kažkam tai ją reikia prikelti, tą komandą. O pats kaip žaidėjas, tai taip, be abejo, buvo vienas momentas toksai, dar kai Škotijai žaidžiau ir, na, taip, mes nebuvom ta komanda, kuri ten kovojo dėl prizinių vietų, buvome vidutinė komanda, bet buvo metai, kai mes kritom iš lygos ir, na, tai galiu pasakyti, tikrai nemaloni patirtis ir reikėjo daug išgyventi tame sezone, bet, na, kaip žaidėjas, man niekad nebuvo taip, kad būčiau iškritęs iš lygos kažkur, tai mes ištraukėm tą sezoną, buvo tikrai labai sudėtinga, bet, na, kaip ir sakau, bet kuri patirtis, jinai yra patirtis ir tas, kas dabar vyksta Panevėžy, na jinai turėtų klubą susitvarkyti, aš manau. Tai čia. O koks, minėjo tą sezoną Škotijoje, buvo kažkoks lūžio momentas sezono metu, kažkas pasikeitė, nežinau, aišku, nepamenu tiksliai, bet ar trenerio pokytis, ar kažkas? Pasikeitė, treneris išvažiavo, paliko klubą, nes klubas susidūrė su finansiniais sunkumais, išėjo keli pagrindiniai žaidėjai. Atėjo vienas treneris ir likus, man atrodo, ten trim ar keturiem turam, kai jau situacija buvo tokia beviltiška, jau mes paskutinį vietą į 3 taškai, nuo prieš paskutinės vietos ir tą trenerį dar nuėmė. Ir ten buvo tokia labai, na, sunki situacija ir dar dabar atsimenu, kad kai mes susitikrinom per stebuklą, likus vienam turui iki sezono pabaigos per stebuklą įstikrinom, kad neiškrisim iš lygos, tai buvo toks jausmas, atrodo, kad laimėjom čempionatą ir, na, tikrai taip džiaugiasi visi, na, tai gali pamatyti tik tai, kai komandos laimi čempionatos, o ne lieka lygoje, tai, na, kaip ir sakau, tokia įdomi patirtis, na, gerai, kad viskas baigėsi gerai. O šiaip, aš įsivaizduoju, kad iš jūsų perspektyvos tą trečiadienio rytą atsikėlus, pamatėt, kad žino Lietieri atsisveikino su Panevėžiu, jum tikriausiai tai neturėjo būti labai gera žinia, nes ruoštis prieš komandą, kuri ką tik yra supurtyta, kai ateina, Gleveckas, aišku, buvo jisai ten, bet ateina vis tiek kažkoks naujas vėjas į tą komandą, yra sudėtinga iš varžovų pusės, tos pirmos rungtynės prieš komandą, iš kurios iš esmės nežinai, ko tikėtis. Na, šiaip visą laiką kažkaip taip man gaila, ne tai, kad gaila, nu. Kai išgirsi tokias naujienas, na, kas pats kaip treneris esi visą laiką pagalvoju, vat, tai tau taip atsitikt, nu, nemaloni naujiena ir kažkaip aš tikėjausi, kad jį paliks, na, bent jau iki čempionų lygos, nes, na, žmogus tikrai padarė tokį darbą, na, kur niekas nesitikėjo praeitais metais ir turbūt vienas iš jo norų pasirašant kontraktą Panevėžį prieš turbūt buvo europinis futbolas, nes, nu, tu gali dirbti ten bet kurioj lygoj kitur, bet niekad nesužaisti toje Europoje ir turbūt, na, tai ta galimybė, kad sužaisti Europos lygoj ar čempionų lygoj, tą trenerį ir pritraukė Panevėžys. Ir kai taip atsitiko tokio ankstyvo sezono fazėje, na, visą laiką pagalvoja, nu, gal dar galėjo žmogui duoti tą šansą kažkaip tai.
Bet turbūt, na, nežinau, mes nežinom, kas vyko komandos viduje ir, na, vadovai, jeigu priėmė tokį sprendimą, reiškia, kažkas tai buvo blogai. Aš kažkaip galvojau, kad jisai išvairuos tą situaciją, nes, na, tai tikrai ne vaikų komanda, tai patyrė žaidėjai ir manau, kad tie žaidėjai irgi jaučia atsakomybę, kas atsitiko. Nes pasiruošimas nebuvo tikrai jų blogas, nu, negali sakyti, jie gana gerai žaidė ir nesimatė jokių kažkokių, tai, na, tokių požymių, kad jie gali atsidurti tokioje situacijoje. Mhm. Kalbant apie jūs patį, prieš sezoną buvo daug kalbų apie tą galimą persikėlimą į kitą Kauno komandą, galiausiai likot Hegelmanuose. Galit papasakot, kaip vyko ta situacija, galbūt ne su visom detalėm, bet bent jau kiek buvo realus tas persikėlimas? Na, ant kiek jisai galėjo būti realus, jeigu aš turėjau dar 2 metus kontraktą. Yra išpirka, bet niekas Lietuvoje už tave nemokės. Na, nėra. Pusantro nėra. Ne, išpirka nėra didelė, bet na, kaip bebūtų, niekas nemoka tų išpirkų. Ir taip gal tas susidomėjimas ir buvo, gal ten buvo vienas kitas pokalbis, bet kažkaip net nesinori grįžti į tai, na, kai tokie dalykai vyksta, tai turi būti apsisprendimas. Apsisprendimas klubo, kuris tavęs nori ir pats turi norėti. Tai nebuvo mano intencija, tai buvo kito klubo intencija, bet na, nebuvo konkretumo, paprasčiausiai mačiau, kad nei aš noriu atvirauti, nei jie ten kažką tai nori atvirauti ir paprasčiausiai viskas užgeso ankstyvoj fazėje. Tai nebuvo kažkokių tai kalbų, kažkokius, sakau, persikalbėjom trumpai ir viskas tai baigėsi, tai nežinau, taip ir baigėsi. Užsiminėt šiek tiek, kad ta lietuviška futbolo nūdiena tokia, kad tų lyderių netenkat ir jūs labai dažnai netenkat savo lyderių, jūs ypač dažnai, nes randat tokių neblogų perliukų. Kaip vyksta ta komandos komplektacija, kiek jūs pats pridedat rankos ir akies ir... Nes ir šiemet vat, Bošniakas, na, toks atrodo, nu, žiauri geras žaidėjas, iš kur jūs jį ištraukėt ir kaip jis atsirado? Žinot, šitoj situacijoje aš ką galiu pasakyti, mes esam mažas klubas, bet labai svarbi klubo struktūra. Taip, tai aš pasakysiu, kad Lietuvoje aš nežinau, kiek klubų turi sporto direktorių. Mes turim sporto direktorių, Giedrius Klivinskas dirba tą darbą ir aš manau, jis dirba labai gerai. Ir jeigu ne jis, daug šitų žaidėjų nebūtų čia atėję. Taip, mes visą laiką kartu renkam, analizuojam, žiūrim, sprendžiam ar imti ar neimti. Niekas daugiau nesikiša, mes dviese tai darome. Ir, na, sakau, visi komplimentai jam, nes jisai tikrai atlieka labai didelį darbą. Į sezono metu irgi yra tam tikri žaidėjai, kuriuos jisai seka, kuriuos jisai žiūri ir atsirandant galimybę, mes bandome tos žaidėjus paimti. Ir, na, galiu pasakyti, kad taip, mes gal pagal biudžetą esam kažkur tai vidutinė komanda ir kartais reikia rasti tokį žaidėją, kuris yra daug geresnis, bet gali atvažiuoti už mažiau. Na, kažko tai turim sugundyti. O kuo sugundyti galim, tai na, savo žaidimų kažkokių, tai kažkur tai būti konkurencingi lygui, žaisti kažkokį gerą futbolą tam, kad žaidėjas matytų kažkokias perspektyvas atvažiavęs, jisai galėtų pasidaryti kažkokią tam tikrą sezoną neblogą, kad galėtų išvažiuoti. Na, vienas iš pavyzdžių buvo, aš manau, na, Dangubičius tikrai. Na, kokį jisai sezoną turėjo, tai sakau, aš likau labai nustebęs, kai jisai nepasirašė niekur. Na, bet čia jo problemos, nežinau, jo lūkesčiai kažkokie, tai ką jisai norėjo, na, jisai gal negavo to, ko norėjo ir kai jisai pasirašė už Kauno Žalgirį, aš mintysiu ir visiems pasakiau, jeigu jisai įmuš bent jau pusę įvarčių, kiek jisai įmušė pas mus, jis turės gerą sezoną. Tikrai. Bet matom. Nežinau, čia reikia, aišku, ir treneriui pajausti žaidėją, ką jisai gali. Na, aš manau, jam labai pavyko, man labai irgi pavyko tai rasti. Vat, toj komandoj, ką jisai gali ir vat, kokią naudą jisai gali duoti. Jisai yra geras žaidėjas, tikrai, be jokių abejonių. Leist mušti iš 25-30 metrų, na, maždaug. Ne. Nes, nu, tokių įvarčių jis primušė pas jūs, kad buvo gražu žiūrėti. Nu, geras žaidėjas. Mes jau jį norėjom anksčiau paimti. Tai mes jau jį norėjom paimti dar tame sezone, kai antras sezonas berods buvo prieš Taurės finalą. Čia buvo kažkur rugpjūčio mėno, mes jį norėjom paimti, jau buvom arti susitarimo irgi. Ir jisai kažkaip nelauktai gavo traumą. Ten treniravosi su kažkokia komanda, nes neturėjo kontrakto, treniravosi, išsisuko čiurną. Na,
ir nesigavo jo paimt. Mes jau norėjom, mes jau jį stebėjom, anksčiau jau matėm ir žinojom, kad tas žaidėjas tikrai būtų mūsų stiprinęs. Jau analizavom ir su Giedrium, ir na, matėm nemažai jo rungtynių, mačiau, kad žaidėjas tikrai labai komfortabiliai jaučiasi tarp tų linijų, na, geras žaidėjas, jis žaidės irgi tokiose lygose, na, kad manau, kad būtų atvažiavęs čia ir būtų mums padėjęs, na, atvažiavo kitais metais ir, manau, turėjo gerą sezoną. Andriu, ta Hegelmanų ir jūsų paties gal labiau reikėtų sakyti futbolo filosofija ir tas žaidimo braižas yra ganėtinai aiškiai matomas aikštėje, jūs vis tiek išsiskiriat kažkiek tuo savo futbolu, tuo ir kamulio į žaidimų ir atakų konstravimų ir nebijojimų žaisų kamuliu. Kaip jūs pats savo tuos, nežinau, pagrindinių žaidimo principus, kuriuos, na, atvyksta naujas žaidėjas ir jūs norit jam paaiškinti, ką čia reikia žaisti, kaip jūs jam perduodat visą tai? Na, be abejo, tai yra treniruotės visų pirma, kur tu treniruoji principus, aš daug dėmesio skiriu tai ir... Iš tikrųjų, nemažai dabar irgi ir atrašo, ir tie geri treneriai kalba, kad žaidėjai yra apkraunami per daug informacijos, per daug yra apkraunama, na, jų smegenys yra apkraut. Atakuojantis futbolas, na, yra mano tokia filosofija. Aš treniruoju principus, o rungtynių metu jie turi tos principus įvykdyti. Ir aš nesu pririšęs tų polėjų atakuojančių žaidėjų prie tam tikros pozicijos. Jie gali rotuotis, jie gali, aš kaip jiems sakau, darykit chaosą, na, jūs turite visą laisvę tam, kad, na, įmušti įvartį. Čia jūsų kreativumas. Aš galiu pasakyti, ten nurodyti kažkokias silpnasias vietas varžovo, taip, gynyba yra svarbu, ne, ten reikia daugiau kreipti dėmesio, bet atakuojant, na, čia jų individualus meistriškumas, jeigu mes turim, ar galim turėti tokį žaidėją, kuris individualiai gali kažkur tai ir apžaisti, tai yra labai svarbu, ar žaidėjus, na, geri, vienas prieš vieną, ar baudos aikštelį, tai irgi duoda daug privalumų, bet sakau, atakuojantis futbolas, nors ir pas buvau gynėjas, man atakuojantis futbolas visą laiką buvo prie širdies, ir aš kaip gynėjas irgi žinau, prieš kokius žaidėjus yra, na, sunkiausia žaisti, ir, na, analizuojant varžovus, aš matau, kaip gynėjai žaidžia ir ką mes galime sukurti, kaip mes galim juos, na, pažeisti, jų gynybą. Tai. Bet tai yra daugiau per kreativumą individualiai. Bet lengviau žaisti atsitraukus, kaip matom, nu, didžioji dalis šio sezono Lietuvos futbolo, nu, mūsų top sporto lygoje dauguma komandų mėgsta atsitraukti. Ir kontratakose bandyti nubausti varžovus jūs, aišku, Vilniaus Žalgiris iš savo galios pozicijos, Kauno Žalgiris dar bando žaisti gal tuo pirmu numeriu. Sunkiau būti tą baltą varną, ar ne? Nu, sunkiau pralaužti varžovų gynybų liniją ir žaisti su to kamuliu, negu šiek tiek atsitraukti ir bandyti kontratakui pažaisti, kur tu erdvių daugiau. Nu, žinot, nu, aš niekad ir į žaidėjų nereikalavau, kad mes dominuotume su kamuliu, kad būtume ta komanda, kuri daug kontroliuoja kamulį. Yra momentai, kai tave priverčia gintis irgi. Tai mes taip pat ginamės, na, negaliu sakyti, kad mes esam ta komanda, kuri paima tą kamuolį ir ten 70% kontroliuoja, nu, nėra taip, nu, mes nesam tokia komanda, mes, sakau, aš nereikalauju to žaidėjų, na, tas kamuolio laikymas dėl kamuolio laikymo manęs nedomina, turi būti progresija, turi būti kažkokia atakos, na, atakos užbaigimas, bet... Taip, yra momentų, sakau, kai ir patys atsitraukiam, yra momentų, kai ir tu varžovo priverti. Čia dažniausiai būna, kad tave priverčia tai daryti. Ar tave gintis, ar tu priverti varžovo gintis. Tai, be abejo, aš negaliu sakyti, kad yra lengviau žaisti prieš tas geresnės mūsų komandas, nes jie irgi atakoja. Nes, na, gal šiek tiek kartais, nes, nu, tu žaidėjai ir jie žaidėjai erdvės didesnės, mes irgi turim greitų žaidėjų, mes galim kažkur tai išbėgti į tranziciją, bet, nu, aš kaip žaidėjom visą laiką sakau, mes turim prisitaikyti, nes aš ką pastebėjau, vat, būtent šitam sezone, kad, na, komandos dar geriau analizuoja vienas kitą. Ir yra daug kelinių, tokių pirmų kelinių, kad tu gali ruoštis tam varžovai, tu žinai, kaip jis žaidžia, bet jisai irgi ruošiasi. Ir daug sunkumų būna, tikrai daug sunkumų būna, nes, na, jie pasiruošia gerai, jie adaptuojasi prie to, kaip tu žaidi. Ir kas gerai, gana neblogai pavyksta, bet per kelinio pertrauką pakeisti tą žaidimą. Pakeisti kažką, tai nešti kažko tai tokio, na, ko varžovas nelaukia, kad pakreipti rungtynių kryptį, nu, į kitą pusę. Mhm. Tai, gana, manau, gana neblogai tai pavyksta.
Tai sakau, tokių daug įdomių momentų būna ir matau, tie treneriai tobulėja, turime jaunų, įdomių trenerių, kurie, na, irgi rodo šiais metais daug gerų rezultatų, gerą žaidimą irgi, tai ta lyga tokia, na, jinai gana vienoda. Gana vienoda. Ir tas atotrukis taškų, taip gal ten nuo Žalgirio visos kitos komandos yra atsilikusios, bet ten antra vieta ir ten šešta, septinta, tai ten laimėk 2-3 rungtynės ir tu ten jau visi. Taip, taip. Šiaip labai gerai iliustruoja skaičiai, ką jūs kalbat, nes, kaip sakot, nesat daugiausiai kamuolį kontroliuojantį komandą, tai berods, jeigu gerai pamenu, ketvirti esat pagal kamuolio kontrolę lygoje ir treti, bet smūgių atlieka daugiausiai po 15 vidutiniškai per rungtynės, antras yra Žalgiris su 14, o tarkim Džiugas, kuris lenkia jūs vis dar šiuo metu, atlieka po 10,9 smūgio per rungtynės, tai matom, kad nu, čia irgi galiausiai, kai jau dabar yra sužaista ten 13, 14, dabar bus 15 rungtynių, kažkiek išsiryškina ir tuose skaičiuose vis tiek tie tos komandų žaidimo principai. Dar pagal ką jūs esat lyderiai ir kas man įdomu yra, kad jūs esat pati drausmingiausia lygos komanda. 24 geltonos kortelės palyginimui. Pirmoje vietoje esantis Panevėžys su Transinvestu po 37 jau yra gavę. Tai ar čia jūsų kažkoks indėlis į tą drausmę yra, ar čia tiesiog taip gaunas, kad žaidėjai tų kortelių nesusirenka? Labai supykot, pamato Vareikos ir tada visi kiti bijo dabar. Gal iš pradžio aš atsakysiu į tą pirmą klausimą. Aš tikrai esu labai nustebęs, nes sezono pradžioj mes rinkom taip kortelės, kad, na, atrodė, nežinau, atsimenu, čia vieni metai buvo, net vienam podcast'e kalbėjo, kad mum Hegelmanom nieks nerodo kortelių. Kažkodėl, tai man irgi buvo keista. Tai dabar grįžtam prie tų geltonų kortelių, tai sezono pradžioj mes tikrai jų rinkom daug. Ir dabar tik tai paskutiniu metu aš pastebėjau, kad jų atsirado mažiau, net nu, mes jau turėjom su Žalgiriu vieną žaidėją, kuris praleido. Turim dar kelis žaidėjus, kurie dega ten, po 3 kortelės turi. Turim, kurie gavo ir raudonas kortelės, tai negali sakyti, kad mes jų negavom. O kas liečia Vareikos raudoną kortelę, tai be abejo aš labai supikau. Nes jisai turėjo labai gerą sezono pradžią. Gerą pasiruošimą turėjo. Jisai buvo vienas iš tų žaidėjų, kurio aš tikrai daug stačiau. Nu, ir statau dabar. Ir, na, kaip žino, tas pirmas ratas tikrai buvo pas mus neblogas, ypač rungtyniaujant su tom komandom, na, tom topiniam komandom, kurios praeitais metais buvo top ketvirtukė. Tai mes su tom komandom, na, surinkom 10 taškų ir laukia kitos komandos, kur tu tikrai tikėsi. Na, tikėsi surinkti kažkokių tai taškų nei prieš tas komandas. Ir ten mes surinkom 5 taškus. Ir kodėl? Va, dėl to aš ir va, labai buvau piktas, nes sakau, matai, čia va, tavo buvo galimybė va, šituose va, rungtynėse, mums tokie va, žaidėjai labai reikalingi, kai kartais susidurys ten su komandom, kurios tikrai atsitraukia labai žemai, reikia kažkokio kreatyvumo, kažkur tai apžaisti. Čia va, turėjo būti tavo žaidimą. Čia va, aš iš tavęs va, labai daug tikėčiausi. Taip. Ir jo nebuvo. Aš negaliu sakyti, kad ten dėl to ar taip ar anai, bet jisai irgi buvo vienas iš tų tokių variantų, kur galėjo mums priduoti kažkiek tai daugiau. Jaučiasi tas mato maksimalizmas atvykus į Žalgirio, žinom, ir tas išsiskyrimas, ir jo ten tos visos žinutės socialiniuose tinkluose, ir įvarčio pašventimai. Kiek reikia dirbti su mato charakteriu ir kiek jūsų nuomonė toli gali iš tas žaidėjas eiti? Na, tai labai svarbu. Mes pasišnekam ir pirmą, ką aš mačiau, dar prieš pasirašant, mes kalbėjom, tai kad jisai labai motivuotas ir tai labai matėsi nuo pat sezono pasiruošimo. Tikrai gerą labai pasiruošimą turėjo ir primušė ten tų įvarčių ir žaidė gerai ir sakau, sezono pradžia buvo gera iš jo pusės. Bet, na, turi būti šiek tiek kuklesnis, aš manau, tu turi būti šiek tiek kuklesnis, nes, nu, na, žinot, tos visokios istorijos ten socialiniuose tinkluose, nu, kol gerai, tol gerai. Kai tik kažkas atsitiks tave daug taip žemyn, kad, nu, to nereikia. Vis tiek esi jaunas, nu, vis tiek kažkur kažką paskaitysi, ne, kažkur susinervuosi. Nu, kam to reikia? Taip. Kam to reikia? Geriau koncentruotis reikia į futbolą, daryti tai tyliai, daryti gerai, kad tave matytų. Vis tiek žmonės pamatys, nereikia čia kažkur tai afišuotis. Atgaras Jankauskas pamatė irgi iškvietęs į rinktinę. Šiaip beje, Matas Vareika turėjo problemų su sveikata, pastaraisiais metais turėjo problemų su traumom. Dabar atrodo, kad
pavyksta išvengti, buvo ten kažkas nedidelio ar ne sezono metu, bet kaip jums irgi dar vienas iššūkis, kaip jį išlaikyti ant kojų? Žinant, tai dar mes prieš pat sezoną su juo kalbėjomės ir aš irgi šiais metais, ne šiais metais, šiaip visą laiką labai, labai prašau žaidėjų atvirumo. Kad jie būtų atviri su manim, kad jie, jeigu kažkas tai yra, kad man sakytų, kad sakytų daktarui, kad nebūtų taip, kad ten bijotų žaidėjas prarasti vietą ar dar. Nes jeigu tu gausi traumą, tu tikrai praleisi daug daugiau ir komandai bus blogiau, tai tas susitarimas yra, kad na, jeigu kažkas tai yra, jisai turi sakyti, aš kartais galiu jį nuimti nuo treniruotės paprasčiausiai, na, ką aš stengiuos daryti, tai irgi ne tik komandinė periodizacija yra, bet yra ir dalį periodizacija, aš matau, kaip žaidėjai, kiek atsiduoda per rungtynės, kiek jie prisibėgioja, kiek jie prisprintuoja, tokie va žaidėjai, jų atsistatymas irgi yra ilgesnis, tai, na, vieną ekstra dieną laisvą duot ar padaryti šiek tiek mažiau negu kiti, tikrai nieko blogiau neatsitik žaidėjai, aš tikrai nespausiu žaidėjai, man svarbiau kad aš turėčiau pagrindinę sudėtį šeštadienį, kad aš turėčiau rinktis iš visų geriausių žaidėjų, tai yra svarbiausias mano tikslas. Ir na, daug dieve, kol kas tai neblogai sekasi. Mes kaip ir stebim tos žaidėjus, analizuojam ir na, periodizuojam kažkur tai kažkam tai daugiau, kažkur tai mažiau, bet aš turiu pagrindinę sudėtį, iš kurios galiu rinkti. Šita rotacija pas jūs šį sezoną nėra pati didžiausia, ar ne, ir kiekvienas tas žaidėjas yra labai labai svarbus ir prieš sezoną buvo tokių kalbų, kad labai smarkiai trauksis biudžetas jūsų klubo. Galiausiai matom, kad tą sudėtį pavyko surinkti ir pavyko surinkti visai neblogą. Kiek irgi to nusivylimo jautėt klubo vidui po praėjusio sezono, kiek galbūt ambicija buvo prislopusi kažkuriuo tai metu, kai tos kalbos visos prasidėjo? Žinot, aš nemeluosiu, aš kiekvienais metais po kiekvieno sezono jaučiu va tai, va. Būtent tai. Kad, na, sezonas baigėsi, ten kažkur tai gal nepasisekė, visą laiką ten būna taip labai arti tos prizinės vietos ir aš žinau, kad baigėsi sutartis, aš žinau, kad tie žaidėjai, kurie tikrai turėjo neblogą sezoną, tikrai norės išvažiuoti už geresnius pinigus kažkur tai kitur, nu, visą laiką mane apima tokia pati, aš pastoviu atostogas, kokias 2-3 savaitės, na, vaikštau toks, kad, nu, ir vėl viską iš naujo, dabar kažkaip, nu, aš jau apsipratau prie to ir žinau, kad, na, kad ir šitas sezonas baigsis, aš žinau, kad ten, nu, jų daugiau nei pusė nebus, na, aš manau, kad jų nebus. Ir vėl reikės kažką tai daryti, tokia realybė yra Lietuvos futbolo. Bet aš ką noriu pasakyti, jeigu norit siekti rezultatą, nu, tu turi būti kažkiek tai, na, stabilesnis, būtent tame. Na, mes neturim tokių galimybių, neturim kol kas, mes galim pasiūlyti metam ten sutartį, nu, gal ten jaunesniam žaidėjui, jeigu jisai pigesnis, ten gali pasiūlyti daugiau, bet jeigu pavyktų išlaikyti bent jau 80%, na, 70% komandos, na, tų lyderių, na, ir pasipildyti, aš manau, tikrai mes galėtume būti tą komandą, kuri galėtų kovoti dėl aukščiausių vietų, bet na, taip neatsitinka ir na, sunku, kaip treneris tu visą laiką ambicingas, tu nori kažko tai daugiau, jeigu matai, kad dar sekasi, matosi, kad ta komanda jinai na, vis tiek padaroma tokia, kad na, gali jinai konkuruoti ir taip ir dabar yra, mes esam labai konkurencingi, aš manau, tikrai, reikia tik tai stabilumą rastas, tas stabilumas jisai neateina taip iš karto, nu, reikia kokių 5-6 mėnesių, kad tą komandą padaryt, kad jinai pradėtų funkcionuoti, rinkti taškus ir būti stabili, taip kiekvienais metais tai buvo, ir praeitais metais buvo taip. Būtent kažkur tai mes pradėjom na, apie birželio vidurį, nuo birželio vidurio mes pradėjom kilti į viršų, pradėjom laiminėti rungtynės, pradėjom rinkti taškus ir aš manau tai, ką mes padarėm praeitais metais, tik tai dėka to, kad mes daug laiminėjom, mes nežaidėm lygiom. Na, tie taškai, mes gale sezono jau buvom vienodai su trečia vieta kažkur tai su Šiauliais, tik tai dėl to. Vienas seivas ten tai, pasi paskutinės. Visą laiką užtrunka tai. Visą laiką ir aš matau, tai jau treti metai ir taip. Jo, bet kalbant apie tai, šį sezoną pradėjot nu, gerokai geriau negu dažniausiai pradėdavot. To stabilumo atrodo buvo iš karto nuo pat sezono starto. Nu, šis startas vienas geriausių jums, tai žinant tai, kad jūs linkęs ir jūsų komanda linkusi augti sezono metu, tai atrodo, kad ir pabaiga tokia nebloga nusimato. Na, žinot, irgi yra žaidėjai, yra svarbus žaidėjai, yra aikštės vidurė labai svarbus žaidėjai. Praeitais metais aš neturėjau tokio tipinio numerio 6.
Tai aš bandžiau ten išnaudoti Giedrių Matulevičių, bet jisai nėra tos pozicijos žaidėjas. Ir tai, ką jisai daro dabar Vilniaus Žalgirį, grinai čia jo pozicija ten, kuris jisai žaidžia. Jisai toks aštuntukas, kuris mėgsta kilti aukščiau kažkur, tai dalyvauti atakose. O man reikėjo rasti tą žaidėją. Ta žaidėja, kuris daugiau būtų balansėm, pas mus buvo labai didelės problemos. To mes buvom labai, mes atakuojantį komandą praeitais metais būdavom, mes muždavom daug, taip, tikrai daug, ir būdavo tokie kontrastai, mes įmušėm 4, kitose rungtynėse mes gaunam, vėl po to kitos rungtynės ten 5 įmušė, vėl ateina kitos rungtynės ten 0-1 gaunam kažkur, taip, tai neišlaikom to balanso. Labai man pati svarbiausia pozicija yra vat, vidurio saugų pozicija, vat, kurie, vat, jeigu nori žaisti atakuojantį futbolą, agresyvų futbolą, jisai turi sugebėti likti balansę visą laiką, būti ten, kuris bus tas pirmas žaidėjas, kuris pristabdys varžovų kontrataką ar ataką. Jeigu tokio žaidėjo neturi, ar jie išėjo iš savo pozicijų, na, lauk tokių bėdų, nes gynėjom visą laiką yra sudėtinga, jeigu jie lieka ten prieš greitus polėjus, atidaro erdvės, jie kažkur bėga visą laiką, tokie momentai atsiranda, kur, na, sudėtinga gintis. Tai šiais metais aš manau, kad aš turiu 2 tokius žaidėjus, kurie yra daugiau gynybinio plano, nors jie sugeba ir atakuoti, ir įmušti įvarčio, ir Antanavičius, ir Denis Bosniakas. Jie vienas kitą supranta, mes dirbam daug ties tuo klausimu, kad neišbėginėt abiem, nes vienas visą laiką lieka. Tai irgi, sakyčiau, priduoda kažkokio tai tokio ramumo ir gynybą ir šiek tiek solidnesnio žaidimo besiginant. O kalbant apie tą solidų sezono startą, matom, kokia yra situacija, matom, kad ir tie pagrindiniai konkurentai kol kas ganėtinai buksuoja, sakykim taip. Yra kalbu apie dar galima kažkokius ėjimus vasarą, pasipildymus ir bandymus taip užsicementuoti labiau toje turnyro lentelės viršūnį. Na, tikrai, tokios informacijos nevaldau, nežinau ir abejoju, nežinau. Mes turime žaidėjų, aš iš tikrųjų negaliu skūstis, mes visą laiką turime 20 žaidėjų treniruotėse, 20, plus 3 vartininkai, tai aš turiu pilną sudėtį ir aš džiaugiuosi, taip, yra nemažai jaunų žaidėjų, kurie gauna galimybę treniruotę su pirma komanda, žaidžia su antra, bet aš matau, kad ten tikrai yra žaidėjų vertų irgi debiutuoti ir sužaisti A lygoj. Paprasčiausiai ieškau to momento, nes tų momentų šiais metais nėra. Nėra tokių rezultatų, kad aš galėčiau kažkur tai labiau pasitikėti jaunimu, įleisti. Labai tokie rezultatai. Ar ten 1-0 vedi, ar ten 2-1, ar ten lygiosios būna reikia pakreipti rungtynių, baigti. Vis tiek tu nori įleisti tokį žaidėją, kuris gali tau padėti, ar pakeisti rungtynių eigą, ar jeigu yra geras rezultatas, visą laiką, aišku, yra paprasčiau įleisti, kad kažkur tai tas žaidėjas pasirodytų. Aš ieškau tų momentų, jeigu jie atsiras, aš manau, kad gaus daugiau pasitikėjimų ir gynybos. Vienas iš tų keitimų buvo vartininko keitimas, mes čia reitingavom vartininkus, tai įdomu jūsų paaiškinimas tos situacijos, gal kodėl atliko tokį sprendimą ir dabar atrodo, genialus, 3 rungtynės 0 praleistų įvarčių. Vincentas šiek tiek turi problemus sveikatą, tai nebuvo taip, kad aš nuėmiau Šarkauską ir pastačiau Bražinską dėl blogo žaidimo. Šarkauskas buvo pirmas vartininkas ir viskas ten buvo aišku. Taip, gal ir buvo tų klaidelių, bet buvo pasitikėjimas. Ir visą laiką mes bendravom ir aš Bražinskui irgi sakiau, tas šansas bus tikrai, aš tau tikrai jį suteiksiu, tu turi tik tai stengtis treniruotėse ir būt pasiruošęs, kai ateis tas šansas stovėti taip, kad nekiltų abejonių. Taip. Bet iš esmės turi 2 labai neblogus vartininkus, ar ne, kur iš esmės, jeigu yra reikalas Bražinską pastačius, nėra to, kad smunka, nežinau, pasitikėjimas vartininko grandim, kaip dažnai būna komandose, kur turi vieną gerą vartininką, bet jeigu jis iškrenta, tada daug kalbų yra, kad atsivėrė skylė. Pas jūs viskas atrodo labai neblogai iš to vietų. Jie labai vienodi ir abu profesionalai, abu gerai dirba treniruotėse, aš neturiu problemų su tuo ir sakau, Bražinskas, aš pastebėjau kažkaip tai praeitais metais ir būtent tuose rungtynėse, kai Kauno Žalgiris žaidė su Žalgiriu, tikrai labai gerai sužaidė Žalgiris, Kauno Žalgiris tada laimėjo, pastebėjau, kaip gerai jisai kojom žaidžia, koks jisai buvo užtikrintas ir sakau, kai ta galimybė atsirado jį pasiimti, plus lietuvis vartininkas, kur tikrai labai svarbu ir mes net nebejojom, nedvejojom. Norėjom jo, jisai irgi sutiko, tai turim 2
lygiai verčius vartininkus ir jie būdų konkuruoja vienas. Dar ką mes čia šiandieną aptarėm, tai apie varą kalbėjom, ar ne, ir tas varas įsibėgėja Lietuvoj, bet nežinau, man kažkiek atrodo, kad turim tokį varą iš AliExpress, kai tos toros linijos yra nubrėžinėjamos ir ten nelabai kas matosi ir tuos centimetrus sugaudyt, jum kaip iš trenerio perspektyvos varas yra gerai ar ne? Va kartais dar atsiprašau, kad jo, dar kartais atrodo, kad norim parodyti, kad turim tą varą ir kartais tokius sprendimus nagrinėjom tai, kad kas nebūtina kartais, ką nebūtina nagrinėti. Žinot, va šiandien važiavau pas jūsų į podcastą ir kažkaip pagalvojau apie, ar bus vat klausimas apie varą. Vat nežinau kodėl, nes nu mačiau aš tą situaciją irgi, Kauno Žalgirio su Vilniaus Žalgiriu, tą liniją mačiau, tą nuošalę mačiau irgi. Ir aš tai pagalvojau, nu, kai dabar vyksta tos kalbos, ten, ar atsisakyti tą varą ten Europoje. Taip, taip. Nu, aš tai irgi sakau, nu, kam jis reikalingas Lietuvoje tas varas, tai jeigu mes negalim aprūpinti visų rungtynių, taip, mes turime mokintis, aš suprantu. Tai tegul mokinasi ant tų žemesnių lygų, aš manau tai. Nes dabar yra tikrai neteisybė, didelė neteisybė, kai tu dvi rungtynės tik tai per ratą žaidi su varu, o kitos komandos ne. Nu, kam to reikia? Nežinau, ir tų tokių abejotinų sprendimų irgi yra pilna. Net tas vat rungtynės, va, kai mes žaidėm su Vilniaus Žalgiriu, kai laimėjom 3-1, kai parodė nuošalį, iš kurios pusės parodė nuošalį. Nu, aš už galvos susijėmęs buvau. Nu kaip galima, iš tos pusės rodė. Nu kaip galima, aš nežinau, nu taip mes mokinamės, aš suprantu, bet, nu, nežinau, net ir tą nuošalį, va dabar, va, Vilniaus Žalgiris, Kauno Žalgiris, nu žiūriu, nu aš nežinau, nu man kažkas panašaus buvo irgi praeitais metais, mes su Kauno Žalgiriu žaidėm, kai įmušėm įvartį, irgi ten man parodė po rungtynių, irgi ten, nu va, milimetrai ten irgi, nu kaip ten pastebėti, ten nuošalį ar nenuošalį. Jo, man dar tas, nežinau, kad... Mes, okei, okay, kalbam Premier League su 40 kamerų, ne viską visada pamato. Taip. Mes turim kiek 8 kameras, ar ne, tose centrinėse, pavyzdžiui, rungtynėse ar kažkas tokio. Tai kai mes pradedam tada žiūrėti ir dar tą liniją užbrėžiam per pusę bato ir tada tą centimetrą suranda man šitas. Nu, man, sakau, aš manau, kad suprantu. Tai tikrai irgi yra sudėtinga, labai sudėtinga, reikia daug patirties, mes matome, kas darosi ir Premier lygoje, kiek yra nepasitikėjimų, čempionų lygos pusfinalį, matom, ir mes čia norim su kažkokiais minimaliais resursais atlikti gerą darbą, nu, irgi bus tų problemų. Tai net nežinau, aš žinau, tos žmogiškos klaidos jis visą laiką yra, bet tai, kai jos atsiranda grinai be varo, nu, tai žinai, kad tai yra žmogiška klaida, bet kai atsiranda su varu, tai labai daug abejonių yra. Premier lyga dabar diskutuos irgi, vyks balsavimas, nes Wolverhamptonas pasiūlė atsisakyti varo, beje, tai yra komanda, kuri per pastaruosius metus ten daugiausiai nukentėjusi yra nuo varo, tai čia gal nieko nėra keista. Švedai jau atsisakė šito ir nusprendė, kad jam gal geriau eiti su tuo keliu. Mačiau Šonas Daišas, Evertono treneris, sakė, kad gal palikim tiesiog nuošalę spręst varui, o visa kita tegul sprendžia teisėjai, nes nu, kartais būna tų, kur teisėjas nepamato, ten akivaizdžios nuošalės nepakelia vėl. Vėlės ir tada jau nu, labai apmaudu. Bet kai yra va, tokie centimetriniai atvejai, kur tu realiai tu negali ten matyti. Ten 5 minutės ten tą centimetrą ir ten buvo. Tas yeah. Aš žinau, ta kokybė irgi stipriai nukenčia. Vat žiūri, komanda įmuša įvartį, džiaugiasi, ten visi bėga, aš nežinau, ten... Ir po to visi stovi laukia. Nes įmušęs įvartį net negali džiaugtis dabar. Nu, negali. Nu, turi būti ramus, laukti, kol tau pasakys tikrai įvartis įskaitytas ir tada pradėti džiaugti. Nu, viskas taip nenatūraliai atrodo, kad... Nu... Žaidės nusirengia marškinėlius, gauna geltoną kartelį, sako, įvarčio nėra. Jo, ir dar vienas dalykas suvaro, kas jau čia iš seniai yra kalbama, tai kai yra, kad ir akivaizdi nuošalė, bet jeigu teisėjas leidžia tęsti epizodą ir ten dar visko labai daug gali nutikti. Gali žaidėjai traumą gauti ir pastaraisiais sezonais buvo keli tokie atvejai, kur teisėjas leido tiesiog pagal tą protokolą pratestą taką, nors tikrai matė nuošalę ir tada ten susidūrimas, trauma išneša žaidėją, bet nu, ir to kaina yra nu, labai labai didelė. Tai... Jo, su šituo užtrukom ir ką jūsų laukia dabar namuose Telšių Džiugas? Mūšis dėl šiuo metu antros pozicijos turnyro lenteliai. Jaučiat, kad prieš Džiugą jau visai kitas yra požiūris, ne tik, nežinau, jūsų žaidėjų, sirgalių ir šiaip, ką daro Telšiai šį sezoną? Žinau, mane labai stebina, ne tik Telšiai, mane labai stebina, kaip Banga žaidžia ir Telšiai, tai, na, iš vis
ten, kur jie dabar yra, kiek taškų yra surinkę ir dar kiek jie dar vienom rungtynėm mažiau sužaidė, tai kažkas nerealaus. Tai didelis trenerio įdirbis, čia Telšiuose, Bangoje irgi, aš galiu pasakyti, tai viena iš tokių įdomiausių futbolų irgi žaidžia A-lygoj. Na, tikrai žaidžia futbolą. Jie žaidžia su kamuoliu. Gerą futbolą tikrai žaidžia. Ir aš tą matau jau nuo sezono pradžios, abi komandos, jos abi komandos abi žaidžia. Bet, na, ką Telšiai daro, nu, aš sakau, man pakako pirmam rate atvažiuoti į rungtynės, į Telšius ir pamatyti tikėjus į mokyklą, pamatyti tą komandą, kaip jinai jaučiasi. Aš nu, matau, jie atsipalaidavė, jie linksmė, aš matau, trenerio darbas, įdirbis yra labai didelis, komanda yra laiminga, o kai komanda laiminga, dar plus renka taškus, jinai gali labai daug. Tikrai, kai yra gera atmosfera, tai gali labai, labai, labai daug ką pasiekti. Toj lygui. Plius, na, jie renka taškus, stabiliai renka taškus ir va, dabar paskutinės rungtynės, čia tik tai per pridėtą laiką prasileido įvartį, tai būtų, aš jau nežinau, kelintas, ten penktos ar šeštos rungtynės išėlės pergalės, tai na, kažką tai pasako. Taip. Kažką pasako, tai su ta gera emocija, su gera atmosfera tikrai labai galima daug parinkti taškų ir, na, susikomplektavo taip, labai įdomiai susikomplektavo. Prieš sezoną mažai kas kažko tikėjosi iš jų, bet na, aš manau, tai irgi labai, labai, labai stipriai matosi trenerio ranka, žaidimo stilius, ką jie nori, jie kantrus, jie gal nėra ta komanda, kuri daug sukuria tų momentų, bet jie, kaip ir treneris sako, reikia apsiginti ir įmušti, tą vieną, antrą galimybę įmušti, jie visą laiką turi ir na, progų išnaudojimas, tai kažkas tai realaus. Nes jie, jeigu pasižiūrėtumėt jų expected goal ar dar, nu, jie tikrai neturi daug. Mm-hmm. Neturi. Ir dar jeigu pasižiūrėtumėt expected goal, kiek jie galėtų praleisti, tai jie irgi, jie, na, mažai labai jau. Jie labai mažai praleidžia. Jie turi daug sėkmės irgi. Tai parodo, kad jie turi sėkmės, o tai labai svarbu futbole be sėkmės, na, žinot. Daug tų tokių detalių atskleidėt jau šiek tiek, tas toks paveikslas kažkiek piešiasi jūsų futbolo filosofijos. O į ką jūs žiūrit, pats esat žaidęs ir Eindhoveno PSV klube, toj pačioj Škotijoje, Dunfermline klube. Šiaip, kas jūsų yra futbolo, nežinau, mokytojai, ar tokie, iš ko jūs įkvėpėjai. Mokot, įkvėpėjai, o gal tikslesnis žodis? Sunku pasakyti, turėjau aš skirtingų trenerių, visokių turėjau trenerių ir buvo tokių trenerių, iš kurių norėjai kažką tai pasimt, buvo tokių trenerių, kur galvoji, na šito tikrai man kaip žaidėjai, na, man tas nepatinka. Gal tai, kad buvau žaidėjus, aš kažkiek žinau, kas žaidėjom patinka, kas nepatinka, kas man patikdavo, kas nepatikdavo. Tai irgi tas treniruotės tai bandai daryti, kad matytum, kad žaidėjas laimingas treniruotės. Na, laimingas tai yra, kad jam patinka ir patinka tai, ką jisai daro treniruotės. O būtent, nu, kai pradėjau vadovauti, kai pradėjau dirbti vyriausių trenerių, nu, aš supratau vieną dalyką, tik tai, norint žaisti futbolą, tu turi žaisti futbolą. Kuo mažiau tų izoliuotų visokių pratimų, na, visur turi būti kažkokia kova, kažkur tai žaisti, skirtingi plotai, skirtingas žaidėjų skaičius, nu, jie turi pastoviai žaisti ir treniruoti principus, treniruoti, tam, kad, na, rungtynėse tai būtų iki automatizmo, jie atpažintų tos momentus ir stengtųsi juos išnaudo. Persikėlėt rungtyniauti į Valdo Adamkaus sporto centrą. Iš tos treniruočių aikštės, kur labai jau čia visi peikia ją, bet kyla jau vis greičiau ir jūsų tie naujieji namai, tai kokia ten yra situacija ir kada jau tikitės? Nu, aš labai tikiuosi, nežinau, iki manęs informacija tokia ateina, kad jau rugpjūčio vidury kažkas tai bus jau, na, bus įmanoma, kad jau ten bus įmanoma žaisti atidarimo rungtynės, jeigu tai bus tikrai įmanoma, tai būsiu labai laimingas, kad turėsime pagaliau savo namus, kur galėsime bazuotis, kur galėsime treniruotis tada, kada mes norim, kad galėsime daryti susirinkimus tada, kada mes norim. Ir aš manau, na, tai yra labai svarbu. Labai svarbu turėti tokius, na, kaip ir savo namus, kur tu gali jaustis jaukiai, o ne taip kaip dabar. Dabar mes kaip čigonai, tai ten irgi treniruojamės akademijai, nors aš manau, akademija tikrai labai gera aikštė. Jinai daug geresnė negu VDU, aš manau. Mm. Bet, na, yra taip, kaip yra, ir taip yra nuspręsta, tai turim prisitaikyti prie tos situacijos ir, na, yra taip. Turėsit tą stadioną, kas dar ten bus, galit šiek tiek papasakot
nežinau, klub šopas, barą, gal turėsit kokį. Galiu tiek papasakoti, nežinau, kažkaip nekreipiu į tai daug svarbu dėmesio. Aikštė, žinau, ne? Kad ten yra stadionas, žinau, kad yra ten, na, toks specifinis stadionas, gal ten pagrindinė tribūna už vartų. Aha, tai irgi, čia šitas momentas yra. Bet žinot, kaip Lietuva yra, na, tu atrodo nori daryti taip, kaip turi daryti, bet, na, tau neleidžia, nes ten kažkam uždengs kažkokį vaizdą, kažkur kažkas tai neduoda galimybės ten pastatyti tribūną, ar stogo neleidžia padaryti, bet nu, yra tokia situacija ir reikia daryti, ką galima geriausiai iš to, ką mes galim padaryti ten, tai bet kokiu atveju tai bus, na, bus Hegelman namai, bus nedidelis, jaukus stadionas. Tai bus kaip Dortmundo Borusija, pagrindinė vis tiek yra nematomoji siena už vartų. Tai bus čia mėlynoji siena. Ir ką, Andriau, mano toks gal pabaigai klausimas, jūs visada esat treneris, kurio tą komentarą po rungtynių yra malonu įsijungti, nes visada sužinai kažką, nes yra visose sporto šakose tokių trenerių, kur žinai, kad gali net nejungti, nes ten iš esmės nieko naujo neišgirsi. Ar taip buvo iš karto, kad jūs taip, ką galvojat, daugiau mažiau tą ir kalbat, ar su laiku išsijungdėt ir kiek galbūt pačiam yra tas noras kažkiek pasakyti, kažkiek paedukuot galbūt ir tą futbolo žiūrovą ir panašiai. Ar tai irgi yra įrankis, nes, pavyzdžiui, žaidėjai turbūt irgi perklauso, ar apie tai irgi pagalvojat, kad tai, ką pasakysiu, išgirs kažkas? Na, sunku pasakyti, vienas iš tokių pagrindinių dalykų, vat, ką aš savo pasakęs, tai aš noriu būti teisingas ir man nėra problemų pasakyti, jeigu mes žaidžiam gerai, žaidėjom visą laiką pasakysiu, kad mes žaidžiam gerai, aš neslėpsiu ir nesakysiu ten, kad na, ten taip ar ne, mes žaidėm gerai ir viskas, parodysiu gerus momentus, parodysiu tą, ką aš noriu matyti, bet jeigu žaidžiam blogai, aš irgi visą laiką pasakysiu, tai nebus taip, kad aš irgi bandysiu su ta situacija kažkaip užglaistyti ar dar. Tai man yra vienas iš svarbiausių tokių dalykų, o tie interviu, nu, be abejo, reikia patirties. Nu, kuo daugiau interviu tu duodi, tuo laisviau gal tu kalbi, tas mintis tu reiškia. Ir, na, negaliu sakyti, kad aš vienas ten. Yra ir kiti treneriai įdomi išneka, tai kažko tai tokio ypatingo ten nėra iš mano pusės. Esat kylantis treneris, turėjom čia mes tokius reitingus, mėgstam padaryti, čia turbūt susipykti su visais, bet arba kažką pradžiuginti, jūs išrinkom tuo tokiu numeriu vienas Lietuvoje. Ką rinktumėmės, jeigu komandą savo burtume jo. Šiuo metu? Ir, nu, turbūt Hegelmanas nėra jūsų ambicijų viršūnė. Pagalvojat, kur norėtumėt savo karjeros pabaigoje, kurį tašką norėtumėt būti padėjęs karjeros, jau užverčiant viską, ar tai rinktinė būtų kažkuri iš tikrųjų labai sudėtinga planuot kažką tai ateitį, be abejo norisi kažkur tai save išbandyti ir kitur irgi, bet aš tikiu vienu dalyku, kad kiekvienas žmogus, na, ar tai bebūtų paprastas žmogus, ar tai treneris, ar tai kažkokios specialybės, na, savo ekspertas, jisai gyvenime visą laiką turi nors vieną galimybę kažkur. Ir aš tikiu, kad ta galimybė kažkur tai kažkada tai ateis ir man. Nu, labai tikiu. Aš nesu toks susitikilinęs, kad aš laukiu, nu, kada. Nu, aš tikiu, kad jinai ateis. Ir jeigu jinai ateis, ir jeigu pavyks pasinaudoti, tai svarbiausia jinai turi ateit. Tada jau priklausys nuo manęs, ar aš ją pasinaudosiu, ar ne. Gal turėsi ir dvi galimybės, o gal ir neturėsi, nežinau. Paprasčiausiai nekvarčinu savo galvos ir nesu toks, kad na, kada aš jau noriu ten ar ten. Nu, yra kaip yra, aš priemu tai kaip kiekvieną dieną, ten kur aš esu, aš stengiuosi daryti geriausiai, ką aš sugebu ir na, noriu matyti kažkokius tai rezultatus. Kai juos aš juos matau, tai man džiugu. Žinau, kad tai irgi visą laiką nebus. Nebus taip. Nu, praeitų metų patirtis man irgi yra didelė patirtis, kad na, buvo ir blogesni laikai, bet, kaip sakoma, blogesni laikai, jie visą laiką praeina. Jie visą laiką praeina ir ateina geresnė diena. Okei, ką, tai šita gražia nata ir užbaigsi mūsų pasisėdėjimą Top Sporto lygos tribūnoje už vartų, šiandien galim taip sakyti, taikant į jūsų naujuosius namus. Ačiū, Andriau, kad apsilankėt pas mus, ačiū, kad buvot ir ačiū, kad įdomiai pasikalbėjom. Ačiū už kvietimą, malonu, antrą kartą pasiūsiu čia, man atrodo, ir na, sėkmės jums, okay, kalbėkite apie futbolą ir mylėkit futbolą. Iki. Ačiū.
Savaitė šaunuolio rubrika ir pas mane Augustas Dubickas, žaidėjas, kuris rimtai ir pas tave labai gerai. Atvesino trenerio kėdę, žaidžia ne savo pozicijoje, įmušė pergalingą įvartį, pirmą per karjerą Top Sporto lygoj. Ir sakė ir Dovydas Lastauskas, kad pasikalbėjo su broliu galbūt rungtyniaujančiu Italijoje, kaip ten reikia paspręsti situacijas, pasprendė labai gerai. Ir atnešė komandai 3 taškus, tai aplodismentai Augustui ir tik pirmin. Jo, ir Dovydą Lastauską turbūt galima pagirti, kad ieško tokių nestandartinių sprendimų, aišku, turbūt nėra iš gero gyvenimo tokių sprendimų ieškoma, bet leisti gynėją į pagrindinio tavo puolėjo poziciją ir kuris įmuša tau pergalingą įvartį, tai ir treneris tikrai nusipelno pagirų, nes toks tikėjimas to žaidėjų, matymas jo situacijos išpilnimo, nes ir įvartis buvo geras, labai gražus, tai šiaip, nu, ir labai svarbus 3 taškai Marijampoliai, tai abu šaunuoliai. Jo, nu ką, dabar įsmeiksim strėlę kam nors. Bijau, kad sutaps. Nu, tai ar sutaps, tai aš pradėsiu. Tada, pradėk. Čia turbūt nėra klausimų, šią savaitę privalom tiesiog smeigti strėlę Transinvest labai, klubo vadovybei. Žiūrėk, mes vienodai mastam. Mes nesitarėm prieš laidą, sužinom laidos metu, kas vyksta, bet čia tiesiog labai paprasta. Nu, atrodo klubas, kuris tiesiog per greitai atsidūrė ten, kur yra ir kartais nesupranta. Aš suprantu, kad aplinkas ir gali nesuprasti, kokia situacija yra reali, bet klube yra žmonių, kurie, toks pat Žydrūnas Grudzinskas, kuris matęs to futbolo, buvę šalia futbolo, matęs aukščiausio lygio futbolo, matęs sunkių situacijų, lengvų, geresnių, bet taip mėtytis strategais. Čia kalbu turbūt apie patį jau ten savininkai, kurie Vidmantą Pelėdą, kuris, matėm, ir nuo pat sezono pradžios visus auklėje aplinkui savo, neoficialiai jo, bet kaip tenka girdėt, ir jo plunksnos pridedamos socialinius tai įrašus. Nu, realiai ten yra jo mintis. Taip, tai šiek tiek paredaguojama tik tais po to. Tai, nu, pirmiausia, tu išmeti trenerį, kuris tave atvedė ten, kur tu esi. Antra, pasiemi vieną geresnių specialistų esančių Lietuvoje. Tikrai, nu, ne kiekvienas toje pačioje Lenkijoje gauna šansą specialistą Donatą Vincevičių kalbu. Ir tu esi tikrai sunkioje situacijoje. Taip, tu turi suprasti, kad tu pakilai į aukštesnį lygį, aukščiausią lygį. Tas praėjusio sezoną, ten tas laimėjimas prieš kelis sąlygos klubus, laimėjimas taurės, atrodo, užliuliavo ir atrodė, kad šį sezoną čia pakilusi komanda į aukščiausią lygį iš karto dominuos ir rinks taškus, bet padarytas klaidų, spragų ir komplektuojant komandą, tai turint tokį specialistą kaip Donatą Vencevičių, manau, kad nu, tu gali kažką statyti, judėti, kurti į priekį ir bandyti tuos žaidėjus įtikinti, išvesti iš tos blogos situacijos, nes dabar, man atrodo, ir žaidėjai yra pasimetę. Vienas treneris nuimtas, antras treneris nuimtas. Kas garantuos, kad trečias nebus nuimtas ar ketvirtas? Tokiais tempais. Taip, kaip visiems judėti vieną kryptimi? Kodėl kažkas, kuris bus pasodintas ant suolo, nepradės kaišyti pagalių tam būsimam strategui, kuris dabar bus? Nu, nežinau, man dabar ten palaida bala ir iš blogos situacijos padaryta dar blogesnė situacija. Ne, visiškai sutinku ir šiaip matom akivaizdžiai, kad tas klubas nėra pasiruošęs, nebuvo pasiruošęs tokiai sėkmei. Ta sėkmė buvo graži, mes kalbėjom, mes apdainavom, mes gyrėm, mes mėtėm rožių žiedlapius ir panašiai, bet nu, dabar turėjom tuos kibirėlius po stalu ir tuos kibirėlius atėjo laikas išsitraukti ir apipilt. Iš esmės Transinvestą, nes tai, kas vyksta, atrodo tikrai, tikrai neprofesionaliai. Ir čia daugiau tikriausiai neturim ką per daug pridėti. Dabar keliaukim pasižiūrėti, ką gražiausiom citatom išrinkom, žiūrėsim, gal vėl sutaps. Nogis. Ne, nemanau, kad sutaps dabar. Taip. Aš praktiškai savo citatą pasakysiu.
nes ją pasakė Aurimas Tamaliūnas. Ai, ok. Bet nebūtinai gražiausia, bet man patinka citata, kuri daug atskleidžia. Tai šiuo atveju Aurimas Tamaliūnas po rungtynių pasakė, kad jeigu gyvenimas duoda šansą, reikia to šansų naudotis ir nebijoti. Esi jaunas, gali to kito šansų ir nepasitaikyti. Tai, kaip suprantam, turim naują Transinvesto strategą ir pranešimų, žinom, kad svetainiai, tai ten iš vis nesulauksim šio klubo, tai iš stratego lūpų buvo ištransliuota. Ir kaip suprantu, Aurimui Tamaliūnui dabar bus suteiktas šansas tęsti darbus. Bus matyt, nu gal. Bet gal dairysis, nu aš nežinau. Bet ta citata, sakau, jinai informatyvi, kad leidžia jam dirbti. Tai dabar klausimas, kiek laiko leis jam darbuotis. Dar galeros rungtynės ir bus galima atsisveikinti. Aš tai pasirinkau Andriaus Lipskio citatą. Pralaimėjo, gal jautėsi, kai pralaimėjęs rungtynės 1-1 praleidęs 92 minutę, bet pasakė, šiandien futbolas mums buvo neteisingas. Ir legenda Vėžiavičius mus pamokė, tai kaip visada Andrius visiškai atvirai, kas ką galvoja, tą pasako, kai jis galvoja, kad jo komanda nebuvo gal verta 3 taškų, bet juos iškovojo irgi pasako, kai jis galvoja, kad jis buvo vertas 3 taškų ir jų nebuvo irgi, tą viešai ištransliuoja, tai man tas vat labai smagu, ką ir kalbėjom ir su Andrium Skerla, kad ir jis yra tas treneris, kuris pasako tai, ką mano iš tikrųjų. Ir man kuo daugiau tokių trenerių, tuo įdomiau. Tai va. O dabar žvilgtelkime, kas vyksta fantasy žaidime. Bertašių į vartus, taip aš esu pasirašęs. Tai ir ne tik, šiaip mano toks dar vienas patarimas ir pastebėjimas. Šiaip aš, okei, nesu pas geriausias patarėjas, ten kažkur šiknoju vilkuosi tam fantasy žaidime, bet tendencijos aiškios. Bertašius jau dabar yra daugiausiai taškų renkantis vartininkas. Aišku, būtų toks Marius Paukštė, vėlgi, jeigu jisai žaistų. Bet ir šiaip, komplektuokit komandą aplink gynybą, nes Top Sporto lygoje nekrenta labai daug įvarčių ir tos komandos, kurios nepraleidžia, jų gynėjai renka daug taškų, o tie atakuojantys žaidėjai, į kuriuos mes gal dedam nemažai vilčių, kad jie mums neš tą naudą fantasy, nu jie neneš, iš esmės. Ir dabar pasakyk, kurį tu puolėją rinktumės. Nes aš turėjau tokią dilemą, man reikėjo pasikeisti vieną puolėją, ką imtum? Nu, turim vieną, kuris rezultatyviausias, bet žinai, visada bet, gali gauti nu, tai raudoną kortelę, tai, tai net va. Ir kapitono jo negali statyti, nes rizikuoji su minusu arba su plus dvi ženklių skaičiumi, arba su minus vien ženklių pabaigti. Jo, tikrai yra trūkumas, o tokio aiškaus taškų rinkėjo, nu gal Giedrius Matulevičius, bet žinai, bet tai istoriškai apie polėjus kalbu. Polėja, pasirink polėją į savo fantasy, o ten jų reikia 3. Jo, šį sezoną tikrai aš čia Noelį Imbo turėjau, šiaip beje, deja. Jo, šį sezoną dėl to tikrai sudėtinga, o mano toks patarimas, paminėjimas, šiaip mes ką pasakom, tai tiesiog pasidalinama informacija, tai kaip sakau, paklausiau Panevėžio atstovų, Vytautas Černiauskas apie mėnesį nežais, tai galima pabandyti surizikuoti su Tomu Švetkausku. Tikrai niekas jo neturės savo komandose ir jeigu norit nustebinti kokią kolegą, tai mėnesį galit pabandyti pajoti ant šito galbūt laimingo žirgo, galbūt Panevėžys su pokyčiais trenerių štabe. Ir fizinio rengimo treneris buvo. Irgi dar vienas atpirkimo ožys rastas, tai okei. Okay. Ir ką, pasižiūrėsim, kas mūsų dabar laukia visai netrukus. Artimiausias Top Sporto lygos turas prasidės gegužės 24 dieną ir tai bus penktadienis. Marijampolės Sūduva namuose priims Vilniaus rajono Transinvest ekipą. Marius Bagdonas be spėjimų nespėjo į šitą visą traukinį ir kągi padarysi, teks atsilikti nuo mūsų arba ne, nes Aurimas taškus renka labai lietai. Tai va, tai Sūduva Transinvestas, koks tavo spėjimas? Gerai, nu bet reikia pradėti pataikyti. Įtikinamiausias, kad 1-0 bus, ar ne, bet spėjom 2-0 Sūduva.
2-0 Sūduva, ar ne? Transinvesto, Tamaliūnas neprikelia. Ne. Ok, 0-2. O aš tada sakau, kad bus 1-2. Manau, kad vieną suras... Palauk, tu surašai 0, ne, 2-0. A, jo, jei, Jėzus Marija. Nepykit su valkiečiai brangus. Bet jeigu taip ir baigsis, pato grafšim. Hegelman Džiugas. Čia aš turiu pirmumo teisę, ar ne, spėti. Ir aš sakau, kad Hegelmanas švęs pergalę rezultatų 3-1. Kiek daug jūrčių tu numatė šiam rungtynėm. Bet... Džiugas užbaigs vieną kontrataką įvarčiu. Bet Hegelmanas, ar muš 2 ar 1 klausimas? 2-1 Hegelmanas laimės. 2-1, ok. Panevėžys Kauno Žalgiris. Rungtynės, kurios taip pat kaip ir Hegelman Džiugas vyks šeštadienį, 19 valandą Aukštaitijo stadione. Ir kągi tu galvoji? 1-1. 1-1, ar ne? Aš tai galvoju, kad Panevėžys neprisikel šitą mačią ir galvoju, kad bus 0-2 rezultatas, kaip ir pastarosios dvejos rungtynės Šiaip tu Panevėžys. Išvelgi tendenciją, ar ne, Nerijaus Mačiulio darbe laimėjimus, pralaimėjimus. Tai labai teisingai dabar turėtų būti pergalę. Banga Dainava, namuose Gargždiškiai žais ir aš galvoju, kad 1-0 pergalę pasims. Jo, aš irgi manau, kad laimės Banga, tik tais rezultatas gal 2-1 tada. Aišku, tu įvarčiu ten skurdoka pas mus, bet gal kažkaip. Ir centrinis mačas su Šiauliai prieš Žalgirį, Šiaulių savivaldybės stadione, centrinės rungtynės, 19:30. Kągi galvoji, mielas Aurimai? 1-3. Oho. O aš sakyčiau, kad bus 1-2. Praėjusios savaitės rezultatai, Dainava Sūduva 0-1, Bagdonas 0-taškų, Aurimas 0-taškų, Mantas 3-taškai. Transinves Šiauliai 1-3, Bagdonas 0-taškų, Aurimas 1-taškas, Mantas taip pat 1-taškas, Panevėžys Hegelman 0-2, Bagdonas 0-taškų, Aurimas 1-taškas, Mantas 3-taškai. Vėl tiksliai pataikė specialistas, Džiugas Banga 1-1, čia Bagdonas gauna taškus, bet tik dėl to, kad viską vienodai surašė, mes negaunam taškų. Ir Žalgiris Kauno Žalgiris 1-0 ir čia tu vienintelis tašką užkabinai šitose rungtynėse. Tai va, tai tokie rezultatai po praėjusios savaitės. Tai Bagdonas įsirašė 3 taškus, Aurimas įsirašė taip pat 3 taškus, o aš įsirašiau 7 taškus. Tai suvesim šituos, bet man atrodo, kad turėčiau būti šovęs į priekį. Jo, ir jie bičiai. Ir ką, turim prizus ir praėjusią savaitę žadėjom, kad išdalinsim 2 iš jūsų prizus. Tai Karolis Zaveckas atspėjo, kad bus 1 įvartis Žalgirių mūšyje Vilniuje. Tai Karolis susisieks su, ar su manimi, ar su Aurimu, parašyk mums žinutę ir susidarsim, kaip atsiimsi tuos 2 abonementus į visas Top Sporto lygos rungtynes, kuriuos pristatėm jau praėjusioje laidoje. Ir dar turėjom prašymą parašyti gražų palinkėjimą Top Sporto lygai. Ir čia tikiuosi nepyksit, bet aš išrinkau, kas laimėjo. Ir laimėjo Laurynas Lipnickas. Rašo jis taip. Šiaip Vėžiavičius maladės. Geras interviu. Lyga praras dalį savo spalvų, kai jis baigs karjerą. O tas jo bajeris su kontribi bauda ir dar picomis liko, tai ir kad picom liko, tai iš vis gerulis, ilgai negalėjau sustoti juoktis. Taigi prie to paties ir mano palinkėjimas lygai, kad būtų daugiau tokių spalvingų, įdomių, charakteringų personažų, tada tik įdomiau būna viskas stebėti ir klausyti daugiau spurnuotų frazių, natūralių bei nuoširdžių komentarų ir aišku, daugiau žmonių tribūnose, tai man atrodo, kad nieko nei pridėsi, nei atimsi, o Laurynas į savo kraitį pridės 2 Top Sporto lygos abonementus, su kuo jį ir sveikinam, o dabar turim šios savaitės konkursą, vėlgi centrinis mačas, ane jį atsispirkim nuo jo. Šiauliai prieš Vilniaus Žalgirį. Kaip galvoji, ką galim paklausti savo žiūrovų? Kurią minutę kris pirmas įvartis? Labai sunku, vėl, ja, vėl neatspėsime. Jo, tai reikia... Nu, tai įvarčių kiekį. O gal rezultatą vėl tegul spėja? Arba rezultatą, jo. Spėkit rezultatą Šiauliai prieš Vilniaus Žalgirį, kas atspės tiksliai, tas gaus vėlgi 2 abonementus į visas Top Sporto lygos rungtynės, geriau ir nesugalvosi.
Tikrai taip. O mes tikriausiai, kad ir atsisveikinam šiandieną, kitą savaitę jau pakviesim atgal ir Marių Bagdoną pas mus čia prie šitų mikrofonų ir šitam gražiam fone. O Aurimas Tamulionis, Mantas Krasnickas šiandieną savo darbą baigė. Iki.